Sveiki nuostabų žiūrovai, kaip matote, su mumis astrofizikas, mokslo populiarintojas Kastytis Zubovas ir pirmoji naujiena iš Veneros, kur žymiai karščiau negu pas mus. Pas mus karšta, bet ten iš vis pragaras. Sveiki, taip, Venera turi tikrai pelnytą reputaciją kaip pragariškas pasaulis, nes nepaisant to, kad, tarkim, savo dydžiu, mase ir spinduliu labai panašiai į Žemę, bet paviršiaus sąlygos tai tikrai gerokai kitokios. Ten labai tanki atmosfera, taigi milžiniškas atmosferos slėgis, taip pat labai aukšta temperatūra, kuriai, tarkim, jokia žemiška gyvybė išgyventi tikrai negalėtų. Bet taip pat, aišku, Veneroje paviršinio vandens tikrai nėra. Šiek tiek labai nedaug vandens garų aptinkama atmosferoje. Gali būti, kad kažkiek vandens yra kur nors uolienose po paviršiumi. Vandens nebuvimas kaip ir sąlygoja tai, kad planeta neturi ir tektoninių plokščių. Tai reiškia, kad visa pluta yra, sakykime, vientisa. Kartais taip vadinama tokiu stagnuojančiu dangčiu, stagnant lid angliškai. Bet vis tiek retsykiais būna žemės drebėjimai, neveržiasi vulkanai, tai prasiveržia. Drebėjimai būna, kad Veneroje egzistuoja ugnikalniai šiuo metu jau kaip ir tikima bendrai paėmus, bet jų egzistavimo įrodymai vis dar yra gana netiesioginiai, tai yra tiesiog nuotraukose skirtingų metų darytose aplinkai, kurios ugnikalnius matosi paviršiaus pasikeitimai, kurie greičiausiai reiškia, kad buvo ugnikalnio išsiveržimas, lava ištekėjo ir dėl to pasikeitė ugnikalnio šlaitas. Bet tiesiogiai paties išsiveržimo kol kas dar niekas nėra pamatęs. Po keleto metų į Venerą išskris net 3 naujos tyrimų misijos, kurios labai praplės mūsų žinias apie tą pasaulį, kurį iki šiol šiaip tyrinėjo. Buvo tų misijų, kelios ten Mariner ir Pioneer misijos, taip pat Sovietų Venera misijos, taip pat NASA Magellan zondas apie 90-osius metus labai daug nufotografavo, radarų nuskenavo visą paviršių. Venus Express buvo Japonijos Akatsuki, tai yra tų misijų tikrai, kurios tyrinėja Venerą, bet palyginus, tarkim, su Marsu, tai vis tiek gerokai mažiau. Ir gaunasi gerokai mažiau ištirtas pasaulis. Bet energijos jos gelmėse yra ir tikrai daugiau negu Marse, nes planeta daug didesnė. Plus iš Saulės daug daugiau energijos gauna negu Marsas, tai tas irgi pakeičia visą energijos balansą. Branduolys karštas, ten skystas, ta prasme. Branduolys turėtų būti karštas, skystas, panašus kaip Žemėje. Tiesa, Venera neturi nuosavo magnetinio lauko, bet taip greičiausiai yra ne dėl to, kad neturėtų skysto branduolio, o dėl to, kad labai lėtai sukasi ir nepakanka sukimosi, kad susidarytų srovės, kurios sukuria dinamo efektą, tarkim, Žemėje. Nes Venera vieną ratą aplink ašį apsuka per daugiau nei 200 Žemės parų. Tai labai, labai lėtai. Bet, kaip sakau, energijos viduje yra ir ta energija gali sukelti ir tektoninius efektus. Ir dabar gavom kaip ir pirmą ir tvirčiausią įrodymą, kad Venera šiuo metu tebėra tektoniškai aktyvi. Ir tektoniškai aktyvi ne tik tiek, kiek, tarkim, Marsas ir Mėnulis, kuriuose drebėjimai kartais vyksta, bet vyksta plutos pleišėjimas, sprūdžių formavimasis ir panašus reiškiniai. Tai gal formuojas tektoninės plokštės kokios? Įdomus klausimas. Nemanau, kad tiek labai skilinės ta Veneros pluta. Greičiau jau, jeigu kada ir buvo tektoninių plokščių, tai jos galbūt sustingo ir sukibo vienos su kitomis ir galbūt čia kokie nors dar liekamieji reiškiniai. Tačiau visgi, kaip ir tektoninis aktyvumas matomas. Esmė čia yra tokia. Šitie įrodymai susiję yra su vadinamaisiais plyšių slėniais arba riftais. Žemėje tokie riftai egzistuoja, tarkim, Rytų Afrikoje, nes, kaip irgi daug kas žinome, Afrikos žemynas plyšta per pusę.
rytinėje Afrikoje yra tokia iš šiaurės į pietus einanti plyšių riftų sistema, kuri po truputį plečiasi ir laikui bėgant atsiskirs Afrikos dalis viena nuo kitos ir tarp jų įsiterps vandenynas. Kita gerai žinoma sistema Žemėje yra Vidurio Atlanto riftas, kur Atlanto vandenyno viduryje irgi iš šiaurės į pietus einantis toksai labai ilgas kalnaguberis, kuris plečiasi nuolatos ir tenai povandeniniai ugnikalniai veržiasi ir panašiai. Veneroje irgi yra žinomos riftų sistemos, tai yra matomi tokie plyšiai, sprūdžiai, kurių ilgis gali siekti net iki 10 000 kilometrų. Na tai Venera, kaip sakiau, panašaus dydžio kaip Žemė, na tai apie ketvirtį kelio aplink planetą, pilno rato. Įprastai manoma, kad tie riftai susiformavo prieš daugiau nei 100 milijonų metų, taigi tolimos praeities liekanos. Tas remiam, tokie vertinimai paremti yra, tarkim, kraterių skaičiavimais, nes kraterių Veneroje yra, aišku, atmosferiniai reiškiniai tos kraterius užlygina, bet vis tiek galima jų kažkiek surasti ir iš to įvertinti, kokio amžiaus yra paviršius. Tai šiaip žinome, kad visas Veneros paviršius yra maždaug 800 milijonų metų senumo, tai reiškia, kad prieš kažkur 800 milijonų metų vulkaninis aktyvumas buvo toks stiprus, kad praktiškai visą paviršių padengė naujomis uolienomis. O tie riftai panašu, kad pagal tai irgi duoda apie 100 milijonų metų amžių. Tačiau taip atrodo, kad kai kurie plyšiai visgi galėjo susiformuoti visai neseniai. Ir tą dabar mokslininkai parodė naudodami skaitmeninį modelį, kuriuo sumodeliavo, kaip tie plyšiai turėtų vystytis. Nes tai pirmas darbas, kuriame tokie plyšiai ir jų raida sumodeliuota naudojant trimačius modelius ir turinčius pakankamą skyrą, kad išskirtų ir galėtų įvertinti visokius reikšmingus efektus. Kadangi ankstesni modeliai jie daugiausiai būdavo dvimačiai, tai yra gerokai supaprastinti. Tarkim, nagrinėjamas tiesiog vienas rifto pjūvis ir kas jame vyksta, o dabar pridėjus trečią matmenį jau gaunami ir kitokie efektai. Pagrindinis rezultatas iš šitų modelių yra toksai, kad palei plyšio slėnio kraštus jau viršuje susiformuoja tokie platūs iškilimai. Jie tiesiog vadinami riftų šonais, arba angliškai rift flanks. Tačiau tie iškilimai egzistuoja praktiškai tik tada, kai plyšys yra geologiškai jaunas ir vis dar juda arba judėti nustoja visai neseniai. O nustojus judėti, šonai greitai pradeda sėsti ir kuo senesnė plyšių sistema, tuo jos šonai žemesni. O per keletą milijonų metų iškilimų praktiškai nebelieka. Žemėje irgi tas pats vyksta ir senos riftų sistemos neturi tokių iškilimų ir modelis tą rodo, bet Žemėje reljefą iš esmės nugremžia erozija įvairi. O Veneroje šonai sėda tiesiog dėl to, kad pluta, galima sakyti, banguoja labai lėtai, bet joje tiesiog bangos sklinda ir tas įtempimas ar deformacija susidariusi plyšimo metu, ji po truputį išsisklaido šiek tiek panašiai kaip raibuliai vandenyje išsisklaidytų, tik tai tiek, kad daug lėčiau. Bet tas daug lėčiau reiškia, kad užtrunka kelis milijonus metų, bet ne kelis šimtus milijonų metų. O koks ten tas plutos storis, kad įsivaizduoti, kad raibuliuoja, tai ar ten plona ta pluta labai? Man atrodo, kad ji nėra plona, turbūt panašiai kaip Žemėje, apie keliasdešimt kilometrų, nuo maždaug 20 iki 65 kilometrų skirtingose vietose. Tai žinoma, tai žodžiu, nėra tik tai plonas paviršinis sluoksnis, kuris kažkaip raibuliuoja, bet tai yra pluta, kuri nors ir vientisa uoliena, bet ji guli ant minkštos arba skystos mantijos ir dėl to gali vykti toksai raibuliavimas ir judėjimas aukštyn žemyn. Plus nepamirškim, kad viskas karšta, plutos net ir viršus yra maždaug
400 laipsnių šilumos karščio. 400 laipsnių temperatūros uolienos jos yra minkštesnės negu, tarkim, 20 laipsnių temperatūros uolienos, kaip Žemėje. Tai dar tas irgi padaro Veneros plutą šiek tiek minkštesnė ir paslankesnė negu Žemės. Ir tuos modelio rezultatus mokslininkai palygino su jau minėto Magellano erdvėlaivio darytomis nuotraukomis prieš maždaug 30 mečius ir taip rado 3 regionus, 3 griovius jau seniau žinomus, kurių platus ir status šonai rodo juos esant jaunus. Tai reiškia, kad šie plyšiai yra arba vis dar aktyvus, arba buvo aktyvus visai neseniai prieš keletą milijonų metų. Kodėl jie aktyvūs dabar ir kodėl būtent šitos vietos, o ne kitos, tai gali būti, kad iš mantijos, iš gilių mantijos sluoksnių tose vietose neseniai pakilo karštos magmos tokie burbulai, vadinami pliumais, kurie ir gali papildomai energizuoti planetos paviršių ir sukelti visokius tektoninius efektus. Žemėje, tarkim, tokie pliumai pakylantis gali sustiprinti vulkaninį aktyvumą, gali tą patį riftų plyšimą pastiprinti. Bet čia turime būtent tektoninio aktyvumo sustiprėjimą. Ir taip pat, kas dar įdomu yra, kad vieno iš tų griovių, Ganijos griovio, kur kaip ir visi kiti pavadinimai Veneroje, tai visi šitie pavadinimai yra susiję su kokiamis nors moteriškomis dievybėmis. Nes visos paviršiaus struktūros Veneroje yra vadinamos įvairiausių kultūrų moteriškų dievybių vardais. Vyriško giminė negalėtum pavadinti ten Kastyčio krateris koks? Ne, Veneroje ne. Tiesiog taip tokį sprendimą, tokią politiką priima Tarptautinė astronomų sąjunga, kadangi tai yra, ta planetinė nomenklatūra būtent tvarko Tarptautinė astronomų sąjunga, jie oficialiai pripažįsta įvairius pavadinimus ir turi tiesiog tematikas parinkę skirtingų dangaus kūnų, skirtingo tipo objektams. O ar yra kažkoks dangaus kūnas, kur būtų vien tik tai vyriški pavadinimai? Venera moteris, tai gal Marsas vyriškas? Beveik nebejoju, kad taip, nes tiesiog didžioji dalis pavadinimų, kuriuos kas nors sugalvotų, ypač jeigu žmonių vardais vadinama ir panašiai, tai visgi didžioji dalis ir istorinių asmenybių ir taip toliau yra vyrai. Ir tų vyriškų dievybių turbūt yra priskaičiuotina daug daugiau negu moteriškų. Tai labiau Venera išimtis, kad vien moteris, o kad vien vyrai, tai turbūt nemažai tokių rastume. O Ganija tai yra vakarų lapių turbūt, tai yra tų Suomijos šiaurėje ar Švedijos šiaurėje gyvenančių tautų miškų mergelė. Žodžiu, mitinė būtybė. Taigi, bet čia labai jau nukrypam į lyrinius nukrypimus, bet esmė tokia, kad būtent arti Ganijos griovio regiono aptikti vieni tvirčiausių tebevykstančio vulkanizmo požymių. Nes irgi tas tebevykstantis vulkanizmas lokalizuotas yra, man atrodo, 4 ugnikalniuose ir vienas iš jų yra kaip tik šalia Ganijos griovio. Tai toksai papildomas įrodymas ar patvirtinimas, kad Veneroje vis dar vyksta reikšmingi plutos procesai, plutos keitimosi procesai. Bendrai paėmus, aišku, čia įdomus rezultatai, nes tikrai netaip dažnai Saulės sistemoje randame panašių reiškinių ir kartu jie padės parinkti regionus, kuriuos
vertėtų detaliau ištirti, kai tos 3 naujos misijos į Venerą atskris. Tai, žodžiu, įvairiausi tokie šiuo metu daromi Veneros tyrimai, jie veikia kaip geras būdas patikslinti tai, ką turės daryti tos misijos Veneroje. Dar dėl kokių priežasčių susiformuoja tie plyšiai? Ar jie yra, kaip pas mus tektoninių plokščių proceso metu, 2 plokštės viena nuo kitos tolsta, pavyzdžiui, ir atsiveria plyšys tiesiog? Ar atvirkščiai, kad stumėsi viena į kitą, grūdasi ir kyla kalnas kažkoks? Ne, čia negrūdasi tarpusavėje, čia tiesiog tas plyšių formavimasis yra esmė, kad pluta kažkaip ima plėstis ir atsitraukinėti jos gabalai vienas nuo kito. Tai gali būti tektoninių plokščių atsitraukinėjimas, tolimas viena nuo kitos, tai gali būti tiesiog plutos kilimas aukštyn, dėl kurio irgi jinai sulūžta ir tada susiformuoja griovys. Tai Veneroje galbūt tas antras būdas svarbus yra, bet tiesiog įkaitusi ar pakaitinta iš apačios kokio nors karštesnio magmos burbulo, pluta ima kilti, plėstis ir tada kažkiek yra paslanki ir gali deformuotis, bet tam tikrų metų nebegali deformuotis daugiau ir tada sulūžta. Bet tas kilimas yra toksai labai dideliam regione, ar ne? Nes jeigu tai siekia 1000 kilometrų, tai čia per visą Europą vos nenusitiestų toksai neplyšys. Tai ilgiau, jeigu 10 000 kilometrų, tai daugiau negu per Europą. Per Europą ir nemaža dalis Azijos gautųsi. Taip, bet dėvėtų nepamiršti, kad kaip pavyzdžiui, jeigu turim užšalusį ežerą ir jame kur nors tas ledas įskyla, tai tas įskilimas yra linkęs plėstis ir plyšys formuotis toliau, ilgas ir dažnai netgi gana tiesus. Nėra taip, kad suskyla vienoj vietoj truputį ir tada nustoja toliau skilinėti, arba kad labai šakotųsi į šalis. Tai čia irgi panašiai prasideda kilimas, atsiranda plyšys kažkur ir toje vietoje pasidaro lengviau toliau plyšinėti ir dėl to toliau ima plyšti ir ima formuotis tokie pailgi dariniai. Ir ten tose vietose gali prasidėti ugnikalnių išsiveržimai, ar ne? Jeigu atsiveria plyšys, tai nukrenta slėgis kažkiek tuo lieno, ne? Tokie giluminiai lūžiai čia yra, ar čia tiesiog labai nedideli paviršyje? Kaip suprantu, tai lūžiai gali būti įvairūs, gali būti ir giluminiai tokie, kad galėtų prasiveržti magmą, bet tokio reiškinio įrodymų bent jau Veneroje nerasta, kad toje būtent plyšio vietoje veržtųsi magma. Ugnikalniai, kurie žinomi Veneroje, jie nėra ant tų plyšių, ar bent jau tie, kurie manoma, kad aktyvus, jie nėra tuose plyšiuose, vienas iš jų netoli kažkur to plyšio. Atsimenu, mes kai filmavom Islandijoje, kaip tik tenais yra tektoninių plokščių riba ir jos viena nuo kitos po truputį tolsta tokiu greičiu, kaip auga mūsų nagai, tai ten labai lėtai, bet ilgainiui per metus vis kaupiasi tie centimetrai, ar ne? Tai realiai ten Islandijoje būtent pagal tuos plyšius ir formuojasi visos ugnikalnių linijos, nes ten tiesiog, žinai, sumažėjęs slėgis, silpnesnė vieta tokia, kur gali prasiveržti. O to, kaip sakai, Veneroje nematyti yra, ne? Kiek žinau, ne, bet kaip ir sakiau, Venera yra palyginus nedaug ištirta. Plus tas faktas, kad jos atmosfera labai tanki ir kiaurai per atmosferą nesimato, irgi apriboja galimybės tirti jos paviršių. Paviršiaus nuotraukos, kurias Magellan davė, jos buvo padarytos radaru, tai yra atspindžiai matuojami. Tai turime Veneros paviršiaus venerlapių, bet neturim tiek daug informacijos, kiek galėtumėm norėti, tai neabejoju, kad labai daug kas dar yra neatrasta. O yra ant Veneros paviršiaus uždėta kokių seismometrų, ar istorijoje gal buvo kokių zondų, kur pamatuotų tuos drebėjimus, skirtingose planetos taškuose ir galima būtų vidinę tą struktūrą gal kažkiek susimodeliuoti?
Veneroje sėkmingai nusileidę buvo berods 2 zondai, abu sovietų kosmoso programos, ir jie veikė po keliolika minučių tik tai, sugebėjo atsiųsti ten kelias nuotraukas ir viskas, nes Veneros paviršiaus sąlygos tiesiog suvalgo, suėda bet kokią elektroniką labai greitai. Tai padėti seismografą Veneros paviršiuje būtų labai didelis iššūkis. Neabejoju, kad kada nors žmonės išspręs, kaip tą galima būtų padaryti, bet kol kas tokių planų nėra. Ir tie zondai, tie palydovai, kurie tyrinės Venerą artimiausius dešimtmečius, jie irgi tai bus orbitiniai zondai. Vienas iš jų berods turės zondą, vieną ar kelis, kurios numes į atmosferą, kurie tiesiog turėtų krisdami per atmosferą siūsti informaciją apie atmosferos savybės, bet galiausiai irgi turėtų sudegti net nepasiekę paviršius. Tokie vienkartiniai trumpalaikiai zondai. Taip kad apie nusileidimą Veneros paviršiuje kol kas niekas nekalba. Ar galima būtų kažkokiu būdu ištirti tas gelmes vidinę struktūrą, būtent ten koks ten tas branduolys, kur ten ta mantija prasideda ir panašiai, būtent iš orbitinių stebėjimų? Ar yra kažkokie specialūs radarai, kurie prasiskverbtų per visas uolienas, ar nežinau kokios technologijos čia? Kažkiek galima, nes dažnai planetų vidinė struktūra būna tyriama labai detaliai matuojant jų gravitacinį lauką. Tai yra, jeigu palydovas skrenda aplink planetą, tai tiesiog iš telemetrinių duomenų galima nustatyti, kaip keičiasi jį veikiantis gravitacinis laukas. Ir daug kartų skraidant įvairiam kryptim galima sudaryti to gravitacinio lauko trimatį vaizdą ir tada iš jo galima nustatyti įvairius dalykus apie planetos netolygumus ir nukrypimus nuo idealios sferinės simetrijos. Tai ir visokios paviršiaus struktūros ir po paviršiumi esantis, tarkim, sutankėjimai arba praretėjimai ir kitokios detalės. Ar yra žinoma, koks tenais tas gelmių sudėtis, ar ten irgi yra išsilydęs ta švino ar kažkokios geležies branduolys kaip pas mus? Tiksliai turbūt nežinome, bet teoriniai modeliai ir tiesiog elementari fizika sako, kad formuojantis planetai turėtų geležis ir kai kurie kiti elementai, kurie linkę jungtis su geležimi, ar mineralus formuoti su geležimi, jie turėtų suformuoti branduolį, nes tiesiog geležis yra sunki ir ji nuskęsta gilyn, kol planeta dar nėra sustingusi. Tai dėl šito kaip ir galima neabejoti, kad branduolys turėtų būti pagrinde geležinis. Detalesnę sudėtį šiek tiek ją įvertinti įmanoma pagal atmosferos sudėtį, nes jeigu vyksta kokie ugnikalnių išsiveržimai arba dujų išpūtimai iš Veneros gelmių, tai jie gali atnešti papildomų medžiagų, papildomų molekulių į atmosferą ir tokiu būdu atmosferos sudėtis šiek tiek keičiasi. Tai pavyzdžiui, jeigu atmosferoje randam kokių nors molekulių, kurios Veneros atmosferos sąlygomis gyvuotų labai trumpai, tai galima sakyti, kad jau turi būti iš kažkur papildoma. Tai greičiausiai iš paviršinių rezervuarų kokio nors jos veržiasi. Tai tokiu būdu galim nustatyti, kokie tie paviršiniai rezervuarai galėtų būti. Bet tai veikia tik tai kai kuriems elementams ar junginiams, kurie gali dujų pavidalu išsiveržti į atmosferą. Dar pagalvojau, čia labai susiję šitos temos su geologijos tyrimais, ar ne? Ar čia skaitosi dar kaip astrofizika, ar čia jau astrogeologija kokia, pavyzdžiui, tektoniniai paviršiai visokie va? Jeigu taip labai norėtumėm griežtai atskirinėti sritis, tai čia būtų planetinė geologija. Bet tie pavadinimai įvairių sričių, ypač kuo smulkesnės tos sritis, tie pavadinimai ima nebelabai daug ką reikšti, nes ar tą pavadinsim astrofiziką, ar tą pavadinsim planetinę geologiją, nuo to mokslas, kurį reikia daryti, žinios, kurias reikia turėti, kad galėtum tokį mokslą daryti, jos nepasikeičia. Tiesiog gali pasikeisti, kaip
koks bus oficialus mokslininko titulas kur nors tenai institucijos darbuotojų sąraše, kad ar tai bus astrofizikos profesorius ar planetinės geologijos profesorius. Bet kokį mokslą žmogus darys, nuo to nepasikeis. O ar pas mus yra tokių ar studijų, ar mokslo skyrių, kurie užsimtų planetinę geologiją Lietuvoje? Kiek žinau, ne, bet aš labiau žinau iš tos astro pusės. Tai tie, kas pas mus astronomai mokslininkai, jie tokiais tyrimais neužsiima. Bet gali būti, kad kas nors iš geomokslų tyrėjų nagrinėja ir kitų planetų geologiją, ne tik Žemės. Bet šito nežinau. Geras, tai realiai įmanoma būtų galbūt ir pradėti Lietuvoje tokią naują mokslinę grupę ar tyrimų kryptį, ar ne? Pradėti tyrinėti, pavyzdžiui, tuos pačius Veneros duomenis, nes čia iš palydovų, ne? Mes gaunam jau daug kas tikriausiai ir viešai prieinama, paskelbti tie duomenys jau duomenų bazėse guli dešimtmečius, kaip sakai, senos misijos įvairios, ne? Tai čia tiesiog būtų duomenų analizė iš to, kas jau sukaupta, pavyzdžiui, ar ne? Iš principo turbūt galima, aišku, reikia tiesiog specifinių žinių ir įgūdžių, kurių irgi nežinau, kiek Lietuvos mokslininkai turi tam tinkamų. Nes, kai kurios žinios apie Žemės geologiją, jos gali būti perkeliamos ir pritaikomos Venerai ar Marsui ar kokiam Titanui arba Cererai. Bet kitos turėtų būti specifinės žinios, kurių reikėtų įgyti. Ir aišku, tai viskas yra įmanoma. Tiesiog, tą padaryti gali būti sudėtinga, reikalauti didelio darbo ir didelių laiko investicijų. Reikėtų išnagrinėti visą pasaulinę patirtį, žinias įsigilinti ir tada pradėti Lietuvoje kažkokius darbus, ar ne? Taip. Bet kuriuo atveju, jeigu nori imtis tyrimų kokio nors naujoje srityje, tai reikia susipažinti, išsiaiškinti, kas jau joje yra padaryta, kas žinoma, kokie neatsakyti klausimai, kaip bandoma juos spręsti, kokie standartiniai metodai naudojami ir taip toliau. Taip, dabar pereinam nuo geologijos į tikriausiai kitą sritį, ar ne? Kokią turi antrą naujieną? Aha. Taip, kita naujiena yra apie juodasias skyles ir jų sąveikas su žvaigždėmis arba potvyninio suardymo įvykius. Apskritai, potvininis suardymas tai yra reiškinys, kai žvaigždė priartėja pernelyg arti supermasyvios juodosios skylės ir dėl to juodosios skylės gravitacija tą žvaigždę sudrasko į gabalus. Kadangi, kai žvaigždė yra arti juodosios skylės, tai viena žvaigždės pusė ir priešinga žvaigždės pusė traukianti juodosios skylės gravitaciją gali skirtis tiek stipriai, kad tas skirtumas nusveria pačios žvaigždės savo gravitaciją ir dėl to gaunasi, kad priešingos žvaigždės pusės jau tampa surištos nebe tarpusavyje, o tik tai kiekviena atskirai gravitaciškai pririšta prie juodosios skylės. Ir tokiu būdu žvaigždė gali būti ištempiama į dujų juostą, dalis tos dujų juostos išmetama šalin, dalis sukrenta į juodąją skylę. Krisdama į juodąją skylę, ta medžiaga ima labai įkaista, ima labai ryškiai švytėti ir kurį laiką matomas ryškus šviesulys, kuris po truputį blėsta ir per kelis mėnesius paprastai išblėsta tiek, kad jau nebelabai pastebimas pasidaro ir tai ir vadinama potvyninio suardymo įvykiu. Įprastai tokių reiškinių ieškome galaktikų centruose, nes ten yra supermasyvios juodosios skylės. Tokie reiškiniai gali kilti ne prie visų supermasyvių juodųjų skylių, nes kuo juodoji skylė didesnė, tuo platesnis yra jos įvykių horizontas, o įvykių horizonto dydis kylant juodosios skylės masiai plečiasi daug sparčiau negu atstumas, kuriuo žvaigždė būtų potviniškai suardoma. Taigi, jeigu juodosios skylės masė viršyje maždaug keliasdešimt milijonų Saulės masių, tai žvaigždė nėra potviniškai suardoma, o ji tiesiog įkrenta į juodąją skylę pro įvykių horizontą ir tiek žinių. O jeigu skrenda toliau, kad neįkristų įvykių horizontą, tai tiesiog nėra potviniškai suardoma.
Taigi, nemaža dalis supermasyvių juodųjų skylių tiesiog tam netinka, na, o prie kitų mažesnių juodųjų skylių tie įvykiai vyksta, bet taip grubiai vertinama yra, kad vienoje galaktikoje, kur gali tokie įvykiai nutikti, jie nutinka maždaug kartą per keliasdešimt tūkstančių metų. Vadinasi, tam, kad pamatytumėm vieną įvykį per metus, reikėtų nuolat stebėti keliasdešimt tūkstančių galaktikų, kuriuose tokie reiškiniai galėtų vykti. Na, nuolat stebėti keliasdešimt tūkstančių galaktikų yra gana sudėtinga, bent jau kol kas, bet apie tai irgi tuoj pašnekėsim. Taigi, kol kas dauguma tų potvyninio suardymo įvykių aptikimų buvo tokie labiau atsitiktiniai. Na, vykdomos kažkokios dangaus apžvalgos ir periodiškai darant nuotraukas, kažkas pastebi, kad va čia yra kažkas naujo, kažkoks įvyko pasikeitimas. Na, įvykus pasikeitimui atliekama kartais automatizuotai, kartais neautomatizuotai pirminė analizė ir gali tenai būti nukreipti papildomi teleskopai, kurie jau detaliau stebi, kas tenai vyksta. Panašiu būdu ir supernovų yra ieškoma ir egzistuoja jau dabar observatorijos, kurios specialiai yra tam skirtos, tai yra tokių trumpalaikių reiškinių paieškoms. Ir viena iš tokių observatorijų yra vadinama CVIKI trumpalaikių įvykių apžvalga. CVIKis tai toks astronomas prieš maždaug 100 metų dirbęs ir jo garbiai pavadinta observatorija, kuri ieško visokių trumpalaikių įvykių. Na ir, kaip minėjau, dažnai analizė vykdoma yra automatizuotai, tai šitiems duomenims analizuoti irgi yra naudojami mašininio mokymosi algoritmai, bet tie algoritmai paprastai potvyninio suardymo įvykių ieško tik tai galaktikų centruose. Žodžiu, atsirenkama yra, kad žiūrim į galaktikos centrą ir tada ieškom tos stebimų galaktikų centruose, ar kas nors nutinka. Na ir kartais kažkas aptinkama. Bet dabar mokslininkai pagalvojo, o pabandykim perrašyti, pakeisti šiek tiek tą automatinį klasifikatorių, kad nebūtų fokusuojamasi tik tai galaktikų centrus, o ieškoma plačiau. Ir tokį naują klasifikatorių paleidę per duomenis aptiko vieną įvykį, kuris įvyko pernai. Ir jis tai buvo tikrai potvyninio suardymo įvykis, tačiau jis įvyko maždaug bent 10 km/s atstumu nuo galaktikos centro. Ne paukščių take, kitoje galaktikoje, bet nemažu atstumu nuo centro. Tai 10 km/s palyginimui Saulė nuo paukščių tako centro skiria apie 8 km/s, o tarkim paukščių tako galaktikos disko skersmuo yra apie 30 km/s. Taigi 10 km/s yra jau gana reikšmingas atstumas nuo galaktikos centro. Ir sakau, kad čia yra minimalus atstumas, tikrasis greičiausiai yra didesnis, nes mes matome tik tai projekcinį atstumą, tai yra atstumą dangaus skliaute, bet nežinome, ar tas potvyninio suardymo įvykis įvyko arčiau mūsų ar toliau nuo mūsų negu tos galaktikos centras yra. Tai dar papildomai gali prisidėti to atstumą. Na, bet kuriuo atveju tai reiškinys, kuris tikrai nutiko ne galaktikos centre. Sprendžiant pagal to įvykio šviesio kitimą laikui bėgant, nustatyta, kad žvaigždė suardė maždaug 1 milijono Saulės masių juodoji skylė. Milijonas Saulės masių, iš vienos pusės žiūrint tai labai daug, bet kaip supermasyvioms juodosioms skylėms tai yra gana nedidelis objektas. Tarkim, paukščių tako centre yra 4 milijonų Saulės masių juodoji skylė. Daugelis juodųjų skylių yra taip apie nuo keliasdešimties iki kelių šimtų milijonų Saulės masių. Masyviausios gali siekti keliasdešimt milijardų Saulės masių. Taigi milijonas Saulės masių palyginus su šitais skaičiais yra nebaisiai daug. Tarkim, tos pačios galaktikos centre irgi yra supermasyvi juodoji skylė, bet jos masė apskaičiuota yra 700 milijonų Saulės masių. 700, tai čia labai daug jau. Taip, 700 milijonų Saulės masių jau yra viena iš didesnių supermasyvių juodųjų skylių. Ir kelis šimtus kartų masyvesnė už tą, kuri suardė žvaigždę, kas buvo stebima. Tai gal čia buvo kažkokia nykštukinė galaktika kadaise ir įskriejo į tą didesnį? Tai labai geras pastebėjimas, nes tai yra viena iš dviejų hipotezių, kaip mokslininkai teigia,
kas čia galėtų būti, kodėl galėtų tokia supermasyvi juodoji skylė egzistuoti galaktikos pakraštyje. Tai viena iš hipotezių yra būtent tai, ką paminėjai, kad tai gali būti nykštukinė galaktika, kuri krito į tą didesnėje galaktiką ir jau yra beveik visiškai suardyta, dėl to nesimato pačios nykštukinės galaktikos, bet juodoji skylė ir galbūt aplink ją dar kažkoks žvaigždžių telkinys egzistuoja ir tenai įvyko potvyninio suardymo įvykis. Kita galimybė yra tokia, kad jau anksčiau įvyko galaktikos įkritimas į didesnę galaktiką, ta galaktika buvo visiškai suardyta ir juodoji skylė netgi nukrito iki centro, bet ir taip nutiko, kad į tą didžiąją galaktiką įkrito panašiu metu kelios nykštukinės galaktikos ir kelios juodosios skylės masyvios susitiko centre. Ir tiesiog dėl jų tarpusavio gravitacinių sąveikų vienas iš objektų buvo išmestas lauk, o kitos juodosios skylės susijungia centre. Ir ta išmesta juodoji skylė yra tai, ką mes matome, ir jie lėkdama pro šalį suvalgė kažkokią žvaigždę. Kol kas neįmanoma atskirti, kuris iš šitų paaiškinimų teisingesnis, tačiau tolesni stebėjimai tos vietos gali padėti suprasti, nes dabar jau per daugiau nei metus šitas šviesumas to potvyninio suardymo įvykio jau išblėso tiek, kad jo praktiškai nebesimato, bet detaliais stebėjimais galima būtų pamatyti, ar aplink tą juodąją skylę kas nors yra. Na, galbūt pamatytume nykštukinės galaktikos liekanas, tai reikštų, kad čia dar kritinėjantis objektas, galbūt nepamatytume nieko, ar tik tai kokį nors nedidelį dujų telkinį, tada galima būtų teikti, kad čia turbūt pabėgantis objektas yra. Taip pat galbūt net pavyktų aptikus kažką aplink juodąją skylę išmatuoti ir judėjimo greitį bent jau mūsų atžvilgiu. Ir vėlgi pagal tą judėjimo greitį galbūt galima būtų pasakyti, ar čia kas nors, kas įkritinėja į centrą, ar kas nors, kas pabėginėja tolyn nuo jo. Taigi tolesni stebėjimai galėtų padėti susiprasti, kas čia vyksta. Taip pat, žinodami, kiek daug duomenų apdorojo ir kad tarp jų rado vieną tokį įvykį, mokslininkai įvertino, kad tokių galaktikų pakraščiuose vykstančių potvyninio suardymo įvykių dažnumas yra apie 10 kartų mažesnis negu galaktikų centruose vykstančių. Tai šiaip yra visai nemažas skaičius. Tai yra, kad 10%, dešimtadalis to, kas vyksta centruose, gali vykti galaktikų pakraščiuose. Ir tai kaip ir reikštų, kad tokių mažų juodųjų skylių išlekiančių į galaktikų pakraščius arba tiesiog matomų galaktikų pakraščiuose yra visai ir nemažai. Ir tai šitie skaičiai taip pat padeda prognozuoti, ką galėtų aptikti Veros Rubino observatorija su savo apžvalginiais stebėjimais. Nes Veros Rubino observatorija būtent tokio pobūdžio stebėjimus ir darys. Tai yra, kiekvieną naktį bus fotografuojamas dangus ir taip ilgą laiką ieškoma įvairiausių trumpalaikių reiškinių. Ir šita observatorija yra tokia galinga, tokia jautri, kad ji daug daugiau negu kitos šiandieninės observatorijos panašių reiškinių galės aptikti. Tai remdamėsi Veros Rubino observatorijos galimybėmis ir savo šitais gautais skaičiais, mokslininkai teigia, kad su Veros Rubino observatorija kasmet galima tikėtis aptikti 10 panašių įvykių ir galėti aiškiai išmatuoti jų poslinkį nuo centro. Kokia yra tų matavimų reikšmė, kažkokia nauda? Aš įsivaizduoju, kad bus sudarinėjamas kažkoks sąrašas, tie įvykiai fiksuojami, bus lentelė kažkokia paskelbta, bet realiai ar galima kažkokią atrasti naują fiziką ar naujas žinias ištraukti iš šitų įvykių stebėjimo? Iš potvyninio suardymo įvykių galima keletą dalykų suprasti. Viena grupė tokia atradimo ir naujų žinių yra apie žvaigždžių struktūrą. Nes jeigu žvaigždė yra suardoma, tai mums atveria žvaigždės centrinius sluoksnius.
Jeigu mes ką nors galime pasakyti apie tai, kokia tai žvaigždė buvo, tai mums padeda patikrinti, patobulinti visokiausių žvaigždžių struktūros ir evoliucijos modelius, nes duoda žinių apie tai, kokia skirtingo amžiaus, skirtingos masės žvaigždžių struktūra turėjo būti. Tai struktūra gali būti tiek cheminė sudėtis, kiek, pavyzdžiui, pasikeitusi yra nuo pirmykštės ir kiek skiriasi žvaigždės centre ir paviršyje. Tiek, sakykime, tankio struktūra, nes vėlgi, jeigu žvaigždės tankis visoje žvaigždėje būtų maždaug vienodas, na tai tada žvaigždė būtų arba suardoma visiškai, arba nesuardoma nekiek. Realiai žvaigždėse tankis auga einant centro link, taigi egzistuoja tam tikras atstumų nuo juodosios skylės intervalas, kuriuose žvaigždė būtų dalinai suardoma. Tai yra nuplėšiami jos paviršiniai sluoksniai, bet centriniai sluoksniai lieka. Žinodami, kaip dažnai vyksta ir kokio ryškumo yra tokie daliniai potvyninio suardymo įvykiai, irgi galėtume daug geriau pasakyti, kaip kokia ta žvaigždžių struktūra, kaip jų tankis priklauso nuo atstumo iki žvaigždės centro. Ar yra tokių įvykių užfiksuota, ne, kad dalį nuplėšia? Dalinio suardymo? Taip, kiek žinau, yra ir netgi yra tokių periodiškų suardymo įvykių užfiksuota, tai yra, kur žvaigždė pralekia arti juodosios skylės, dalis jos yra nuplėšiama, tada po kurio laiko apsukusi orbitą į vėl pralekia, vėl dalis nuplėšiama ir taip sukasi orbitą ir po truputį yra nuplėšinėjama. Aš pagalvojau, kas būtų, jeigu nuplėštume nuo mūsų Saulės dalį medžiagos. Ar tiesiog nusilptų tas termobranduolinės tos reakcijos ir sumažėtų stiprumas, šviesos mažiau gautume? Greičiausiai taip, bet žinau, kad šitose skaičiavimuose yra tam tikrų komplikacijų, bet dabar neatsimenu nuo ko priklauso, taip kad detaliai nepasakysiu, bet viena iš galimybių tikrai yra tokia, kad tiesiog žvaigždė netekusi dalies masės, jie pasidarytų, kaip mažesnė žvaigždė, o mažesnės žvaigždės yra blausesnės. Kita grupė rezultatų, kurias galima gauti iš tokių stebėjimų, tai yra būtent žinios apie juodąsias skyles galaktikų pakraščiuose. Kokios jos yra, kokios jų masės būna, kaip dažnai pasitaiko, kokiu atstumu nuo galaktikos centro, detalesni vėlesni stebėjimai parodytų ir kaip jos juda galaktikose, o tas padėtų mums susigaudyti geriau, kaip galaktikų raida vyksta ir, tarkim, galaktikų susiliejimai, kaip dažnai jie vyksta, kokie masų santykiai būna ir kiti panašus atsakymai, panašus rezultatai, kurie padėtų jau patikrinti visokius kosminių struktūrų formavimosi modelius, nes tie modeliai prognozuoja tam tikrus dydžius, tam tikrus skaičius apie galaktikų susiliejimus ir čia atsirastų galimybė šitą patikrinti. Tai Veros Rubin observatorija turėtų jau paduoti duomenų, ar ne, čia nuo rudens, ar kada jį pradės pilnai dirbti? Man atrodo, kad jau gal ir pradėti rinkti duomenis, tik tai dar nėra viešai paskelbtų jokių. Kada tie pirmieji paskelbimai jau didelių duomenų kiekių bus, irgi nežinau, bet po truputį, manau, atsiras visko. Tai tikėtina, kad tokių įvykių bus vis daugiau, ar ne? Kaip sakai, tai turėtų būti fiksuojama statistiškai, ne? Taip, apskritai, kiek apie Veros Rubin observatoriją yra kalbama ir rašoma, tai daugybėje sričių jie turėtų tiesiog pakeisti tyrimų pobūdį nuo to, kad pavieniai objektai ar įvykiai yra analizuojami, iki to, kad galima kalbėti apie tų įvykių populiacijas ir statistikas. Čia tiek apie potvyninio suardymo įvykius, tiek apie įvairius retus supernovų tipus, tiek apie mažuosius Saulės sistemos kūnus arba apie labai blausias žvaigždės ir visokiausius reiškinius, kur tik kas nors keičiasi laikui bėgant, tai Veros Rubin observatorija turėtų tiesiog išsprogdinti duomenų kiekius ir atverti daugybę naujų klodų, kurios bus galima arti ne vieną dešimtmetį. Bet yra vienas apribojimas, tai nėra orbitinė observatorija, ar ne? Taip. Tai truputėlį, jeigu bus apsiniaukę, tai tu prarasi tą naktį.
Taip, tas tiesa, bet na, kiek ten apsiniaukia bus. Jinai yra Čilėje, beveik 3 km virš jūros lygio. Na, ne veltui tenai daugybė teleskopų yra įrengiama, nes tai yra viena iš sausiausių vietų Žemėje ir kartu ir viena iš geriausių vietų Žemėje. Taip kad tenai stebėjimus galima vykdyti labai daug, labai ilgai ir tikėtis, kad dauguma naktų bus tikrai pakankamai geros. O kaip vertini tą perspektyvą, kad vis daugėja orbitoje tų Starlink palydovų ir kitų mažųjų ir jie kažkiek sukuria tą šviesos taršą, ar ne? Ar jie gali pridengti kai kurias galaktikas netokias ryškės? Pridengti labai daug gal nepridengs. Šiek tiek taip, bet profesionaliems astronominiams stebėjimams įtakos jie turi neypatingai daug, nes profesionalių stebėjimų duomenis apdorojant galima gana patikimai pašalinti tuos pralekiančių palydovų juostas paliekamas. Kiek aš žinau, tai būtent Starlinkai visokie, jie didesnį pavojų kelia ir daugiau trukdo mėgėjiškiams stebėjimams, nes tada ten mėgėjiškus stebėjimus darant, ypač nuotraukas darant, jau, gauni nuotrauką ir jį tenai subraižyta tokiais palydovų brūkšniais. Nuotrauka jau prastesnė negu būtų be jų, jeigu tavo tikslas yra fotografuoti ne tos palydovų brūkšnius, o ką nors kosminio natūralaus. Tai va, o profesionaliems stebėjimams irgi aišku, tai yra trikdis, bet jis nėra toksai kritinis. Aš pagalvojau, reikėtų į šitų paslaugų kainą tiesiog įskaičiuoti nedidelį papildomą mokestį, kuris keliautų astrofizikams spręsti šitiems triukšmo valymo rūpesčiams, ne? Kiek žinau, SpaceX'as ir kitos kompanijos, kurios panašius palydovų tinklus kuria, jos bendradarbiauja su Tarptautinė astronomų sąjunga, su kitais didelių observatorijų valdytojais ir siekia rasti sprendimų, kaip tą palydovų įtaką astronominiam stebėjimams sumažinti. Tai kažkiek to jau yra daroma, ir kadangi tai vis tiek sukuria išlaidų kompanijoms, tai nebejotinai tos išlaidos yra įtraukiamos kažkur į jų balansą ir turbūt atsispindi kažkiek ir Starlinko prenumeratos kainoje. Pačiai pabaigai, ar galime priminti žiūrovom, kad rugpjūčio 12 dieną bus Saulės užtemimas? Taip. Kaip suprantu, jis vyks vakare. Ir čia iš Vilniaus, pavyzdžiui, tai visai prie horizonto kažkas bus matoma, tai čia reikėtų labai aukštai užsilipti, ar ne, kad netrukdytų miesto pastatai? Taip, tiksliai minučių tikslumu dabar nepasakysiu, bet Lietuvoje po 8 Lietuvos laiku vakare bus matoma. Tai, taip, tuo metu Saulė jau arti gana horizonto, tai todėl tikrai gali būti, kad ją užstos ar kokie pastatai, ar miškai, ar medžiai, ar kas nors. Tai jeigu galvojate tą stebėti, pasistengkite rasti vietą, kur į vakarų pusę kuo mažiau trukdžių, kuo geriau horizontas matosi. Labai gali būti gerai ir patogu stebėti kaip tik vakaruose prie jūros, nes į vakarų pusę tada trukdžių nėra. Ir kaip tik vakarinėje Lietuvos pusėje bus šiek tiek daugiau pridengta Saulė negu rytinėje, todėl bus daugiau kas matoma. Bet tiesa, plika akimi, tai šiek tiek gal kas nors matysis, tačiau bendrai nebus taip, kad čia Lietuvoje labai pastebimai pritemtų Saulės šviesa, nes viskas su Saulės užtemimais taip yra, kad pilnas užtemimas labai įspūdingas reiškinys, o dalinis užtemimas tai yra toks, kad jeigu nežinai, kad jis vyksta, tai gali lengvai ir nepastebėti. Tai tie, kurie labai norėtų pamatyti pilną užtemimą, tai reikia griebti paskutinius bilietus, ne? Į Ispaniją ir Islandiją ir panašiai.
Taip, į Ispaniją, Portugaliją arba Islandiją. Na, bet turint omeny, kad Islandijoje rugpjūčio mėnesį dažniausiai būna labai apsiniaukę, tai Islandijoje greičiau saulė bus užtemdyta debesimis, o šiaip daugiausiai šansų pamatyti Ispanijoje. O per Ispaniją, per visą šalį, per didžiąją dalį šalies tokia juosta eis nuo pat šiaurės vakarinio kampo iki maždaug vidurio rytuose, per Balearų salas irgi eis ta pati pilno užtemimo juosta, kuri yra gal 100 km, gal šiek tiek didesnio pločio, taip kad tenai nuvykus galima tikėtis tikrai įspūdingo reiškinio. Ar tai yra retas įvykis Europoje, ar čia pasitaiko tų pilnų užtemimų dažnai ar retai? Apskritai pilnas saulės užtemimas kur nors Žemėje būna matomas nuo 2 iki kartais net 5 kartų per metus. Bet, turint omeny, kad Žemės paviršius yra 3/4 vandenynas, jeigu Antarktidą kokią pridėsim, tai kad sausumoje būtų matomas pilnas saulės užtemimas, tai jau rečiau nutinka. Europoje, kada buvo paskutinis pilnas saulės užtemimas matomas, nežinau, bet senokai, praeitam amžiuje dar, man atrodo. Aš pats atsimenu, esu stebėjęs 2006 metais pavasarį pilną saulės užtemimą Egipte. Tada užtemimo juosta pilno užtemimo juosta ėjo nuo pietinės Turkijos per Viduržemio jūrą, per gabaliuką nedidelį Egiptą ir tada per Libiją, paskui ten į pietus, į Čadą, nuėjo ir berods viskas. Nuo tada Europoje pilno saulės užtemimo, man atrodo, nebuvo, bet dabar taip šiek tiek netikėta, kad ir šiemet, ir ateinančiais metais Europoje bus pilnas saulės užtemimas matomas, ir ateinančiais metais jis taip pat bus matomas Ispanijoje. Tik tai dar piečiau, faktiškai pačioj pietinėje Ispanijoje ir šiauriniam Maroke Alžyre, o didžioji dalis tos juostos eis tiesiog per Viduržemio jūrą. Taip, kad įmanoma ir sekančiais metais bus pamatyti pilną saulės užtemimą, tik tai nuvykti reikės dar piečiau į Ispaniją. O kur vėliau bus, tai dabar neatsimenu. Bet šiaip saulės užtemimai yra labai gerai prognozuojami labai toli į ateitį, taip kad galima susirasti informacijos net artimiausiam 100 metų, kur visi saulės užtemimai bus matomi ir susiplanuoti kelionę, kada ir kur patogu. Dar kalbant apie tą stebėjimą, kadangi čia arčiau horizonto bus tas užtemimas, ar reikia turėti tuos akinius specialius apsaugančius, ar nebūtina? Apsaugančius akinius visada būtina turėti, nes tiesiogiai stebėti saulę plika akimi yra žalinga akims. Plus, kai vyksta pilnas saulės užtemimas, tai yra dar daug pavojingiau plika akimi žiūrėti, nes tada bendras apšvietimo lygis labai sumažėja, todėl natūraliai akies vyzdis išsiplečia, o ultravioletinės spinduliuotės kiekis nesumažėja, nes ultravioletinė spinduliuotė ateina iš saulės vainiko, kuris nepridengiamas. Saulės vainikas kaip tik tada pasimato per užtemimą, bet jeigu plika akim žiūrėsi, tai ta ultravioletinė spinduliuotė gali labai pažeisti tinklainę. Todėl be apsauginių akinių į saulę ir ypač į saulės užtemimą pilnutinį žiūrėti tikrai yra labai labai pavojinga ir tikrai uždrausti negaliu, bet jokiais būdais nerekomenduoju. Taip pat netinka paprasti saulės akiniai, netinka visokios namudinės priemonės kaip aprūkytas stiklas ir panašus dalykai, nes negalim būti tikri, kad tai apsaugos pakankamai nuo būtent tos ultravioletinės spinduliuotės. Būna specialūs užtemimams stebėti akiniai, kurie tenai šviesos intensyvumą sumažina gal apie 100 000 kartų ir jie veikia tiek regimųjų, tiek ultravioletinių spindulių ruože, dėl to jie užtikrina, kad nebus pažeistos jūsų akis. Tai nors mes perspėjom žiūrovus, bet tikėtina, kad rugpjūčio 13 dieną akių gydytojai turės paciento eilę didesnę, kurie bus gali būti pažeidimais.
Nežinau, ar tie pažeidimai taip staigiai pasireiškia. Gali būti, kad tie tinklainės pažeidimai ten išryškėtų per ilgesnį laiką. Bet apie šitą aš tikrai jokių detalių nežinau, tai čia nesimsiu spekuliuoti. Ar tai bus rugpjūčio 13 dieną, ar ten po metų, ar po 5 išryškės, bet pažeidimų tikrai gali nutikti, jeigu stebėsit be tinkamos apsaugos, tai beveik nebijotinai ir nutiks ir jie paskui gadins gyvenimą. Kągi, ačiū Kastyčiui, ačiū visiems žiūrintiems, linkime giedro dangaus, nuostabaus užtemimo, mes irgi pasistengsime nufilmuoti, važiuosime į Ispaniją ir tikiuosi nusišypsos geras oras ir bus puikus renginys. Ačiū visiems ir susitiksime už 2 savaičių. Ačiū, kad klausote. Iki.